Lekiam pūst orą, lekiam pilt kuro ir į kačergą. Japonijos. Japan Post. Čia pagal idėją turėtų būti Supros vairas. O taip pat šitas drakonas dar pilnas ir naujų gėrybių sidabriniai mietai. Nes šitą kompą vešiu pas daktarą, kuris įdės į vidų spidui nuo kompą, kurį jungsim ant šitos juodos mietos. Ir kuris valdys turbaką ir visus kitus dalykus. Opa. Biški pašertas. Irgi keliausiai supra, bet dar tikrai negreitai. Tai kol kas padėsiu į lentyną ir sulauk savo laiko kartu su originaliais ratais. Video blogas. Mieta gavo naują žaislą, tai yra centrinis užraktas. Yes. Tai dabar galiu atrakinti nuo pultelio, nes jau kelis kartus bandydamas atrakinti mietą, vos nesulaužiau raktelio. Nežinau kodėl, bet žiauriai sunkiai atsirakina šitos durys, kitos iš vis nesirakina. Bijojau, kad vieną dieną tiesiog netrakinsiu ir raktelis nulūžęs liks viduj. Ir žodžiu, dabar good. Įlėksiu iki Audriaus, kad pažiūrėtų mietos būklę ir pasakytų, ar gali jis ją suvirinti ir kiek tas džiaugsmas man kainuos. Tai lėkiu. Praėjo ekspertizą. Kas? Sportinio paso. Dabar sužinosim, man kiek supuvus mėda. Kokios rūdys. Čia rūdys. Yes. Tai tiltas, svarbiausia tilto tvirtinimas turbūt, ne? Geriau nei impreza, ne? Ne, vaikiu, impreza gerai. Čia yra virinimo lau pasidėtas. Ir čia antris buvo skilė. Žinai, aš šiaip norėčiau pažiūrėti, kai šyra. Skilė šyra. Lupt. Tai ne, žinau, kas ten yra. Bakrafleks. Nėra tikslo lupt dabar. Važiuoju iki garažo, pasikeisiu šitą dalyką į imprezą. Pasikeisiu mietą į imprezą, prisikrausiu naujų ratų, prisikrausiu tuos, kur turiu su normaliu etu, normaliu išnešimu. Susidėsiu čia šitus iš kiemo nesamoningas kardas į kitą šlumštą. Nes rytoj susirašiau su juoda į kačergą prasitestuot, pasibandyt skirtingus ratų setupus, pasibandyt kaip čiuožę su išsukimu, prieš nuvežant mietą pas Pro Motors. Tai dabar lėkiu. Taip, tai ratai jau mašinoj. Pasiliksiu šitas 205 KM5 ir šitas 195 KM5, tai kraunu ir lekiam. Good. Taip, tai prisikroviau kalną ratų. Kalna padangų, padangiukas, mašina prigrūsta pilnai. Tai va, kadangi nusiėmėjau jau ratus priekinius, tai dabar galima biškį apžiūrėti. Spyruoklis prie žiemą labai nesurūdėjo. Čia matosi modifikuotos stupicos.
čia matosi traukių antgaliai kiti. Ir dar ilgesnis stabdžių žurnelis. Šitie pagrindiniai modai padaryti, kad mašina šiek tiek geriau valdytųsi. Koilai šiaip jau turbūt yra ant pačio žemiausio, koks įmanomas. Tai vėl nepriežeminsiu daugiau, jau čia turbūt nesigaus, nes matau, čia sriegio turbūt daugiau nebėra. Tai dabar bandysiu sudėti kitus ratus. Šitam šonį jau uždėjo. Nežinau net, ar geresnis fitmentas, ar blogesnis negu žeminių ratų. Bet išnešimas labai skiriasi. Žeminiai ratai buvo su etu 13, šitie su etu 0. Tai reiškiasi, kad šitie daugiau išnešti į išorę. Nors tie buvo 8,5 jot, šitie 8 jot, tai šiek tiek siauresni. Bet ant tų buvo 1,95 padanga užmontuota, ant šitų užmontuota 2,05. Tai pradžiai pabandysim su šitais pasitestuoti. Ir tada žiūrėsim, ar niekur nesiekia. Jeigu siekia, reikės bandyti kraut kažką kito į priekį ir žiūrėti, kas gaunasi. Dar vienas žiaurus pastebėjimas dėl ratų, kad jie yra ganėtinai baisūs. Čia vienas iš pagrindinių dalykų, kuris atsitinka aliuminiam lakuotiem ratam, tai jie pradeda oksiduotis po laku ir atsiranda tos tokios kirmilės. Tai žodžiu, nors jie nenudaužyti niekur, bet tuo metu, kol mašina dažys ir ruoš dažymui ir virins ir visą kitą darys, aš turbūt imsiu ratus ir nuvešiu juos restauruot, kad suprantantys žmonės sutvarkytų ir nebūtų gėdo. Jeigu kas klausia dėl padangų, tai čia yra Toyo Proxis TR1 205 KM5 15. Daug kas heitina šitas padangas, bet šiaip aš jas turėjau ant raudonos pernai, tai tikrai nesiskundžiau. Šiaip sukibimas normalus, tai pabandysim, pažiūrėsim, kaip trasoje elgiasi. Dedu antrą ir eisiu atsirinkinėti padangų rytoj. Tai rytoj viską krausim ir išbandysim žiūrėt, kas gausis. O dabar kraunosi tas padangas, kurias atmosferikas mėjata dar prasuka. Tai yra pačios smagiausios pasaulyje padangos. Video blogas. Šiandien yra penktadienis ir kaip ir vakar minėjau, išbandysiu skirtingus padangų setupus. Ir žiūrėsim, kas geriausiai veikia. Atlėkė Davis, padės pavairuoti Impreza. Kas spoileris neįsitaškys. Lekiam pūst orą, lekiam pilt kurą ir į kačergą. Tai va, pučiam dešrainius, bandysim testuot. Čia visai oro nėra. Op, sraigiai. Išradimai mountų.
gerai, nufilmavau. Yes! Radiatorius. Ne, bėga, žinau, keuras. Šitą detalę skirtą tam, kad nebūtų išimta. A few moments later. Sako, burnautuką varysiu. Kągi, sintuvas rankoje daro. Geriausiai gavos negalėtų. Juokiasi. Čia biškiai pakaito ir kažkur tepalus turbūt pramušė, ne? Teisingai padarė, kad gesintuvą atsivežė. Šiandien aš irgi turiu, nes niekada negali žinot su mietom, kas atsitiks. Jo, pirmai važiavom su šita. Į padangas. Dabar šita on fire. Va. Todėl žmonės atvažiuoja su mašina su kabliu. Kaip ir čia. Bet dar šita važiuos, atrodo namo pati. Kodėl kažkas įdomaus vyksta, kai aš nefilmuoju? Termobintas. Nu tai pažiūrėk, jo, ten ir perkaitė, aišku, toj vietoj ir pratrūko turbūt. Kadangi Anių mietą šiandien užsidegė, tai jis ją paliko pas mane, kol susiras normalią turbo stepimo šlangą, kuri nebijos taip karščio ir nepradės lyginti tepalo, kas šiuo atveju ir sukėlė ugnį. Žodžiu, paliko pas mane, kol išspręštas beidas. O mano drakonas, kadangi šiandien atlaikė ir labai nebaisiai įvažiavo į padangas ir nieko baisiai baisaus neatsitiko, tik nulūžo vienas prieš rūkas ir apdaužiau buferį, apdaužiau sulankščiau sparnus, kurie ir tai buvo sulankstyti, bet čia nieko baisaus. Čia visur dažai atsilupinėjo. Dar sudaužiau numerius. Čia vėl turiu kažkiek padangų, kažkiek nuvežiau pas padangiuką, kad permontuotų. Tai žodžiu, rytoj bandysim važiuoti putadienį. Tikėjausi, kad spoileris bus pirmas dalykas, kuris išsitaškys į šonus, bet dar visai neblogai šiandien padarėm vaizdų. Čia pritvirtinę kamerytę, tai pasirodo atlaikį. Opa, mechanikas Vilius skaičia ratus. O, kai čia babais. Tai žinom. Ir tada iš ryklą pažiūrėt, kas gaunas. Žmonių yra biškiai. Bus įdomu. Žodžiu, miet atlaikė, atkeitėm atgal ratus, nei atsimušiau jokias padangas, viskas buvo ok. Čia biškiai po žemės pasivažinėjo. O šiaip viskas nice, tik tai labai trūksta sraigės, nes labai labai lėtai jinai važiuoja ir sunku pasivyti visus. Tai šiandien tiek, lėkim namo. Šiandien dienos planas pasimatuot, kiek dar liko kilovatų šitoj. Prisimatuot hardtopo spoilerį. Spoileris nenuskrido grįžtant, tai turbūt laikys.